Sveiki. Šį kartą norėčiau pakalbėti apie Donato Paulausko knygą Feminizmas – žodis, kurio negalima minėti. Feminizmas yra viena iš tų temų, kur daugelis turi savo nuomonę, bet mažai kas yra plačiau susipažinęs. Taigi šią knygą ir stengiamasi spręsti feminizmo įvaizdžio problemą, atsakyti dažniausiai pasitaikančius mitus, bei supažinti su pagrindinėmis temomis. Kodėl feminizmas vis dar naudingas, kuo jis skiriasi nuo lyčių lygybės, kokia skirtinga lyčių socializacija lydi žmonės visą jų gyvenimą. Na, nesiruošiu spoilinti visų atsakymų, tiesiog trumpai pasidalinti savo mintimis apie man patikusius ir užkliuvusius dalykus. Didžiausių pagyrų ši knyga nusipelno už pasirinktą rašymo stilių. Knyga sumanyta kaip pirmas susipažinimas su feminizmo tema ir to siekia nuosekliai. Visa knyga riša istorijos iš pačio Donato asmeninio gyvenimo, kaip jis pats tapo feministu, kaip jam sekasi dėstant. Kartu pateikiamas ir kitų žmonių asmeninės istorijos iliustruoja tam tikrus teorinius aspektus, ar tai būtų smurtas, ar namų šeimininkės kasdienybė. Kas padaro knygą labai prieinamą? Gana keista, kodėl Lietuvoje tai dar nėra toks įprastas dalykas. Štai palyginimui Artūro Tereškinio knyga Vyrų pasaulis. Joje kalbama, kaip mažai dėmesio sulaukia lyčių studijos ar apskritai vyrų nagrinėjimas, ir kad tokio tipo knyga yra pirmoji Lietuvoje. Tačiau visiškai nesibodima jau nuo pat įvado pasitikti skaitytoje su krūva žargono. Turbūt didžiai dalį žmonių pasiėmusi šią knygą visiškai aišku, kodėl įmanoma įvardinti postsovietinę tikrovę, specifinių ženklų sistema, kurie tam tikrų būdų fabrikuojami simuliakrai ir stereotipai. Ir kodėl tai yra simuliakrinis režimas per excellence, kuriame specifinė simuliakrinė pragmatika palaiko santykius tarp valdančiųjų ir valdomųjų. Donato pateiktoje, istorinėje apžvalgoje, mane labiausiai sudomino feministiniai judėjimai Lietuvoje, kurie prasidėjo bent jau nuo 1905 metų, kai buvo įkurtos pirmos moterų organizacijos ir užsiėmė politinę bei šviečiamą veiklą. Tikrai puikus paskatinimas pasidomėti tuo plačiau. Sutinku ir su mintimi, kad feminizmo įvaizdis suprantamas labai siaurai ir žiniasklaidoje dėmesys nukrypsta ne į pačius pozityviausius pavyzdžius. Knygoje pristatomas didžiulis spektras feministinių pozicijų ir diskusijų. Ar tai būtų skirtumai tarp politinių priemonių tarp liberalių ir kairiųjų pažiūrų feminiščių, ar konkrečios diskusijos dėl pornografijos bei prostitucijos, kur viena pusė, sex positive feminizmas, teigia, kad moteris nėra būtinai išnaudojamos ir žeminamos šiuose srityse. Taip pat transseksualių moterų vertinimas, kurių dalis radikalių feminiščių nelaiko moterimis, bei daugybė kitų klausimų bei diskusijų, kurių pristatymo norėtųsi dar platesnio. Puikus ir pagrindinis pasiūlymas knygos pabaigoje – tiesiog mažiau sureikšmintas lyčių normas ir leisti žmonėms elgtis, kaip jie nori, su savo mados, laisvalaikio ir gyvenimo būdo pasirinkimais. O vieninteliai dalykai, prie ko galėčiau prikipti, yra diskutuotini šaltiniai, kuriais remiamas. Be abejo, tokie trumpoje įvadinėje knygoje nėra laiko visom diskusijom aptarti, plus tai nekeičia pagrindinės knygos minties. Bet visgi norėtų paminėti tris pavyzdžius. Visi jie susiję su socializacijos ir biologijos įtaka vyrų ir moterų skirtumams. Knygoje aptariama antropologijos Margaret Mead aprašyta Papua Naujosios Gvinėjos Čiamri gentis, kur moteris, atsakingos už ekonominę gerovę, bendravimas su kitomis kultūromis, turi galią ir autoritetą, o vyrai užsiema išvaizdos gražinimu ir paskolomis. Lyčių studijose Čiamri genties moteris yra įgavusi ikonišką statusą dėl savo dominuojančios rolės visuomenėje. Tik ne visi su tokiu apibūdinimu sutinka. Štai antropologė Debra Gevarts, tyrinėjusi šią gentį, moterį situaciją matė šiek tiek kitokio. Nors jos užsiima žvejybą ir po to prekiauja laimikių turguje, panašu, kad neturi jokios politinės galios visuomenėje. Ir kaip elgtis su uždarbiu, sprendžia tėvas, broliai ar vyras. Be to, Mead aprašyta vyrų polinkį menui galėjo nulemti ir istorinės aplinkybės. Jos apsilankimo metu gentis buvo ką tik grįžusi iš tremties ir atstatinėjo savo sugriuvusias šventiklas su jų puošybos elementais, kuo pagrinde užsiėmė vyrai. O pats klausimas, ar iš vis kad nors egzistavo visuomenės, kur moteris būtų dominavusios, vis dar yra diskusijų objektas tarp šiandieninių antropologų ir istorikų. Antras pavyzdys būtų Donato minima Cornelia Fine knyga Lyties iliuzijos, kurioje jie aptarė tyrimus apie vyrų ir moterų smegenų skirtumus, kuriuose randa nekorektiškai suformuluotas tyrimo užduotis, netikslės išvadas, nepatikimus tyrimus. Taip ir galima spėti, Cornelijos Fine knyga daug populiaresnė lyčių studijose nei psichologijoje. Nors be abejo yra prastų tyrimų, kurių išvados yra išpučiamos ypač žiniasklaidoje, panašu, kad jį vietomis taip įsijaučia, kad nurašo bet kokius tyrimus nesutinkančius su savo išvadomis. Kaip pavyzdys galėtų būti Cornelijos atliekamas Jennifer Collin su kolegomis atlikto tyrimo aptarimas. Šiame tyrime buvo žiūrima, ar naujagimiai, taigi dar nepatyrė socialinės įtakos, skirtingą laiką žiūrės į stimulus, priklausomai nuo jų lyties. Vienas iš stimulų buvo žmogaus veidas, o antrasis ant siūlo pakabintas ir judinamas objektas su žmogaus veido dalių koliažu. Cornelijos kritika tyrimo yra tai,
kad naujagimi greit pavargsta, todėl abu stimulus reikėtų rodyti kartu. Jei pažiūrėtume į patį tyrimą, rastume, kad tyrėjai turi omeny naujagimių nuovargį. Jie stimulus rodė atsitiktinę tvarką, kad nuovargis neįtakotų, į kurį dažniausiai žiūrima. O Kornelijos pagrindinis priekaištas, kad tyrėjai nekontroliavo aplinkos ir tam tikros detalės, kaip kad sveikimai sulaukus berniuko ar mergaitės, mėlyni ar rūžai rūbai, gali išduoti naujagimio lytį ir nesąmoningai įtakoti rezultatus. Nors, jei pažiūrėsime į patį tyrimo aprašą, tas irgi turimo omenyje ir buvo rūpinamasi, kad nebūtų nufilmuota jokios detalės išduodančios naujagimio lytį, o vertintai skaičiavo žiūrėjimo laiką, nežinodami vaiko lyties. O trečias, Donato knygoje cituojamas tyrimas, prie kurio norėčiau prikipti, yra Defrost-Joel. Jo rezultatai teigia, kad mūsų smegenys yra mozaikiškos, joms būdingos ir vyriškos ir moteriškos savybės, kitaip sakant, esame pernelyg įvairūs tarpusavę, kad galėtume būti suskirsti tik į dvi kategorijas. Šis tyrimas tapo labai plačiai cituojamu ir kartu susilaukė nemažai kritikos. Vienos tyrėjų grupės nuomonė, Joel pasirinkti kriterijai buvo per platus. Jie taikindami tą pačią metodologiją nesugebėjo rasti reikšmingų skirtumų net tarp trijų skirtingų beždžionių rūšių, kur tik nuo 1-5% beždžionių smegenų pasirodė turinčios specifinės rūšies savybės. O dar kita tyrėjų grupė pasiūlė kitą metodologiją ir sukūrė algoritmą, kuris vien iš smegenų skanavimo duomenų galėjo teisingai nustatyti žmogaus lytį daugiau nei 90% atveju. Kas tik parodo, kad visas šitas klausimas dėl biologijos ir aplinkos įtakos nėra taip aiškiai išspręstas, kaip galėtų pasirodyti skaitant šią knygą. Taigi, apibendrinant, knygą tikrai rekomenduoju, jei ieškoma trumpo ir prieinamo įvado į feminizmą, tik reikėtų atsargiau žvelgti į joje naudojamus šaltinius.